kaip. Šitaip paskutinį kartą Lietuvos nacionalinėme operos ir baleto teatre rodyto baleto Sniego karalienė metu atrodė ją įkūnijusi šokėja Haruka Ono. Teatro grimas – meno kūrinys ant aktoriaus veido gyvuojantis vos kelias valandas. Čia ir slypi darbo žavesys, sako grimerė Ula Pakalniškytė, to užsiimanti jau daugiau nei 20 metų. Tad šį kartą laidoje su jos pagalba ir aiškinsimės, kaip kuriamas teatro grimas. Tad pradėkime nuo pat pradžių. Kurioje spektaklio kūrimo stadijoje gimsta idėja, kaip turi atrodyti aktoriai? Grimas yra bendras spektaklio įvaizdis ir jis yra aptariamas, kai tik tai spektaklis yra pradiniai formai kūriamas. Nes vat, netgi vat dabar vat, pas mus ten bus premjera kažkokia, tai pirmas dalykas yra susitikimas visų padalinių, ta pasme, kurie išpildo spektaklį, tokiam bendram susirinkime, kaip jisai turėtų aplamai tas spektaklis atrodyti. Ir dažniausiai grimą diktuoja kostiumų dailininkai. Tam, kad ta pasme atitikti visumą, tai pasižiūrime, kokie kostiumai, koks laikotarpis, kokia šalis, mūsų aktorių ypatumai ir ta pasme bandome jau ieškoti derinimų ir kažkokio kompromisų. Ką reikia pasigaminti, ką reikia nusipirkti, ką reikia užtepti, dadurti, dadėti, nu, tokie va dalykai. Ar yra laisvės kūrybai? Laisvinai yra, ta pasme kaip, nu, tame laikotarpyje, tame personaže, viską, ką tu darysi, tai bus tavo rankos darbas. Tai čia bet kokia atveju, kiekvienas darbas mūsų skaitusi, autorinis, nori, ta pasme, čia nepadarysi, tai, šiandien nepadarysi kaip taip, kaip vakar netgi. Gali siūlyti, jeigu pakankamai lankstus dailininkas ir jeigu supranta, kad tu pagavai jo mintį ar pagavai tą laikotarpį ir tu gali pasiūlyti kažką geriau, tai mielų norų ir čia tikrai be problemų. Kas grimuojant yra sudėtingiausia? Susidėti galbūt schemą, kad įvykdyti greitai. Nes pirmas iš vienas iš aspektų, ta pasme, yra pas mus greitis, nes yra didelės apimtis. Čia ne darbas su vienu žmogumi, čia darbas yra su visu kūriniu. Ir vat sustiguoti, kad tenai nedaugiau tiek minučių tam žmogui, tai jau, kaip sakant, galvoj turi susidėti tokią schematinį dalyką, kad ten A, B, C ir jau po 20 minučių nepriklausomai nuo sudėtingumo jis jau turi būti paleistas. Kiek laiko galima skirti vieno aktoriaus grimui? Stengiamasi žmogui skirti, nu, mūsų teatras yra didelis. Ir dažniausiai apimti žmonių į sceną yra irgi didelės. Tai maksimum, ką mes galim skirti, jeigu labai sudėtingas grimas, ar ten šuhos, ar perukas, ten dar kažkas, mes maksimum galim skirti minučių 20. Čia yra maksimumas. Nes yra tokių spektaklių, kai į sceną išeina 60-70 žmonių. Grimerių pas mus yra 4. Tai, nu, patys pagalvokit, dažniausiai žmonės ateina 2 valandas iki spektaklio, geriausiu atveju. O dažniausiai būna valanda prieš, didžiausias anšlagas ir daugiausias tas sambrūzdis toksai. Nu, tai tiesiog, nu, yra da, pliusas tame, kad, pavyzdžiui, kai didžioji dalis aktorių, nu, ten toną užsideda patys, ten, nu, kažkiek mum padeda, plius pas mus dar yra skirstimas į tai, kad moteris šukuoja, mes turime atskiras merginas, kuris šukuoja moteris. Tai dažniausiai, jeigu matai, kad neturi vietos, tai siunti, kad pasidarytų pirmą šukuoseną, jeigu jinai yra sudėtingesnė. Ir tik po to, ta prasme, ieškai skilių, kurie vat, nugrimuoti, kad būtų galima. Kurio personažo grimas jums buvo sunkiausias? Nu, kažkaip su laiku, netgi sudėtingi grimai, jie tampa malonus. Malonumas juos daryti ir tu negali pasakyti, kad tai yra sunku. Nu, tai nėra lengva, bet, nu, sakau, tu pasidarai savo darbinę schemą ir tau viskas aišku su ja. Ir kartais nuo to sunkumo yra gerai. Nu, sunkiausias šiaip jau grimeriui dalykas ir tai, kaip sakant, įvardyja jo kvalifikaciją, tai yra portretinis grimas. Tai kai tau duodama fotografija, ir duodamas žmogus ir bandai, kaip sakant, suvesti tai į atpažįstamą va, tą fotografinį personažą. Tai čia yra sudėtingiausias ir, sakau, lengviausiai, kaip galima patikrinti, ar žmogus yra profesionalus grimeris. Va, tai, nu, aš esu turėjusi tokių nemažai personažų ir kartais jie išeina, kartais jie neišeina, tai čia, nu,
ne man spręsti. Mes filmavome, kaip grimuojate Sniego karalienę. Ar šį grimą priskirtumėte prie sudėtingiausių? Jo, jis yra sudėtingas ir nu, dėl to, kad iš esmės pagal teatrinius standartus ten jame sudėta daug. Dabas, laiko atžvilgiu tai yra tas pats, bet medžiagų ir išpildymo ir ta pasme, daug smulkių aspektų, kurie susideda į vieną krūvą, jų buvo tikrai daug. Nes nu, tiek iš esmės mes nekrauname ant vieno žmogaus, bet kadangi labai gražus personažas ir jisai ten visas blizgantis, visas ryškus, plus šiuo atveju ta pasme, pas mus aktorė, balerina buvo, ta pasme, nelietuviškų bruožų, kas tai irgi yra dar vienas iššūkis mums padirbėti su kitokia struktūra veido, bet išpildyti va, tą norimą personažą, tai va, tiesiog va, parodžiau, ta pasme, kaip tai transformuojasi. Sunku skaitosi tas grimas, bet jis sako, mes jį susipaprastinam iki savo patogios formos ir nu, jis yra atidirbtas. O kas jau yra, kas turi įdirbį, tas jau yra, jau kaip sakant, tiesiog darbas.